Džiugai, esi ne taip jau seniai žaidęs Marijampolėje, tikriausiai yra šviežiausi prisiminimai iš šios komandos treniruočių, rungtynių. Ar palaikai ryšį su buvusiais komandos draugais, ar tenka bendrauti? Jo, palaikom, aišku, yra žaidėjų, kurie išlikė iš paskutinės komandos, kaip buvau, ir palaikom dar šiai dienai. Ar teko kalbėtis ir paskutinį metų žaidžiant Marijampolėje, žaidžiant Europos taurėse, gal dalintis kažkokiais įspūdžiais? Kalbėjau ir ne kartą, ir tikrai to euforija, ypač kai gerai sekasi Europoje, tai visi labai patenkinti ir džiaugiasi tais pasiekimais. Džiugiau, pačiam kaip iš šalies atrodo? Čia sėkmė lydėjo Marijampolės Sūduvą, ar vis dėlto tai yra tos pergalės, žygis pasiektas sunkių darbų? Nu, tai čia detalės, daug du detalių, ir tie burtai suėjo, ir komanda buvo tikrai gerai pasiruošusi, ir tie rezultatai buvo teigiami, nu, tikrai. Ar dabar artimiausia trečiadienį laukia dvikova su Sūduva, Žalgiris Sūduva. Kokie yra koziriai pas varžovus? Galbūt kažką vis tiek teko pamatyti, išskirti jų žaidime? Nu, jie yra tikrai gerai taktiškai pasiruošę, žino, ką daro, ir labai ypač pavojingai prie standartinių situacijų. Tai ruošiamės ir labai atsakingai žiūrim tas varžybas. Tikriausiai vartininkams didžiausias irgi didžiausia įtampa ir krūvis, tai tie standartai. Kuo jie ypatingi pas juos? Turi daug aukštų žmonių, ir tie pakelimai geri, ir kiekvienas standartas yra pavojingas. Žalgiris po Čempionų lygos buvo tokių kalbų, kad čia tiek dobėjai, psichologiniai galbūt. Ar dabar jau komandoje jaučiamas išėjimas iš duobės, kažkoks pakilimas emocinis? Manau, viskas gerai. Dabar jau praėjo šiek tiek laiko, ir buvo tų laisvų keletą dienų, tikrai išėjo į naudą, manau. Ir turim tų žaidėjų, didelę rotaciją, ir kada va žaidėm, davė pailsėti žaidėjom, kurie žaidė Europoje. Manau, jau šiai dienai jau yra visi atsigavę. Džiugiau, o kaip pats komandoje jautiesi, ir jau savas, sembuvis? Ne, nesu sembuvis, bet tikrai džiaugiuosi, kaip komanda priimė, ir esu patenkintas.